Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Gerą šeštadienio vakarą kartu su Krekenavos, kai norisi mėsos, tarėme visiems, kurie nusprendė praleisti šią pavakarę kartu su BetSafe LKL pirmenybių tiesioginę transliaciją ir didesnis minučių skaičius. Rolinsas improvizuoja atakai besibaigant ir improvizuoja sėkmingai. Vienė taško. Marius Valinsko prasiveržimas palei galinę liniją, perdamas į kraštą Rainui Taylorui ir Tayloras atsako tuo pačiu. Valinskas vėl atakuojamas Briunke. Tayloras suklaidina Paliukieną ir pelno taškus iš vidutinės distancijos. Dabar ne apie jį, dabar apie įvykius aikštėje. Brunke taip pat atakuoja skučio ir taip drąsiai tiesi. Tūriškas perdavimas, Smithas įsibėgėjęs, Tayloras iš kampo. Rainas Tayloras žaidžia labai solidų pirmąjį iki 22 naudingumo balus. Geras Gecevičiaus perdavimas nuo parketo, paprasta 2 prieš 2 situacija. O čia mėgstantis ir blokuoti jų metimus. Liukirkas greitai pasileidžia į priekį, pašokdina ten Kolinsą. Minutės ištiksi antrajame rungtynių kilinuke Valinskas. Geras jo perdavimas Šarūnui Beniušiui. Graži Utenos. Iš žemės nevaldo Šaulį. Beniušio pagalba. Paliukėnas iš toli. Martynas Paliukėnas. Nugarą bando pažaisti prieš Smithą, Vranešo pagalba ten, Gecevičius suklaidino Šaulį ir smeigia tritaškį. Paskutinė minutė čia pirmoje rungtynių pusėje. Stauksas, geras perdavimas ir dabar jau išpildo situaciją tvarkingai iki galo. Jo atsakymas nesėkmingas, bet pats čia nemažai prisidėjo skučius prie to, kad jų atkovotų kamulį. Valinskas, 3 taškai. Ir Marius Valinskas, loptas raktelis pasisuka ir niekaip variklis neužsiveda. O čia geras perdavimas, Giedrius Staniulis. Yra viena iš 4, tik pataikė Tubutis. Tayloras pataiko tolimo metimo, kurio reikėjo. Pastarosiuose trejose rungtynėse Gecevičius rinko bent po 13 naudingumo balų. Šį vakarą jų jis turi tik vieną. Čia Smitho metimas. Nukenksmina Danielis Dolensas be pražangos. Greitame puolime Einaras Tubutis jau pasiekė savo. Atkovoja kamuolį uteniškiai. Paliukienas čia dar ir 3 taškus gali pelnyti, tą ir padaro. Martynas Šaulį žaidžia pats, vieną žaidžia iki galo ir galiausiai žaidžia nesėkmingai Staniulis. Ir šie taškai nebus įskaityti. Ir vis pataikom kokios kremzlės. Mažiai išsijūdino, Skučiai Smithas pataiko kol kas svarbiausia rungtynių metimą. Psichologiškai labai reikia taškų. Smithas prieš tai pataikė tolimą metimą. Smithas pataiko dar vieną. Skučiai Smithas su kamuoliu Beniušio užtvara pusantros minutės. Belieka iki pagrindinio rungtynių laiko pabaigos. Beniušio perdavimas Staniulius. Stogas Sederevičius. Rungtynių kilinuko minutė. Sibėgėjęs Stauksas Kantonenas iš toli. Henrik Kantonen. Bet nepradėjo tiksėt laikas. Skučiai Smithas iki galo. Dar kartą tas pasterinys. Šarūnas Beniušis dar įkrauna kamuolį iš viršaus, bet tai nebekeičia nieko. 88-86. Mažeikiai švenčia 7. sezono pergalę.